Sveikas, Audriu. Sveikas, Algi. Sveiki visi. Pradėsim laidą nuo to, kad Audrius paišė žemėlapius ir jie visi dingo. Jo, čia šiaip jau. Teko paišyti iš naujo dabar. Čia yra žiauri tragedija, aš dirbu visą dieną. O dabar mes dėja tik tai galėsim matyti tik tai mano juodraštukus. Bet tiek to. Na, tai dabar jau production value numušiai. Ne iš tikrųjų kitaip, dabar jis nupaišė žymiai geriau, negu buvo nupaišęs. Ja. Bet tie šiandien... žemėlapiai yra linksmy, yra apie galimą ne, polimą, žiūrėk, ne? Tai vat aš sakau, mes tokio tipo laidą daryt planavom dar labai seniai, dar prieš keletą metų dar šito karo nebuvo. Mes planavom padaryt tokį operatyvinį planavimą, tiesa, ne apie galimą Lietuvos gynybą. Mhm. Tai yra paimt žemėlapį paišyt linijas, svarstyt, kaip būtų galima ir panašiai, na, kaip sakoma, planavom, taip ir nepadarėm. Dievas juokiasi. Jo, bet va dabar, aš tikrai pagalvojau, kad yra geras laikas ir gera vieta, ir tai turėtų būti, aš tikiuosi, įdomu. Nes žiūrėkit, apie galimą ukrainiečių polimą kalbama jau labai ilgai. Jo, tik jį vadina kontrpolimą. Nu, tvarkui, pavadinimą. Jo. Okay. Formaliai kontrpolimas, kadangi atsiminėja savo teritoriją, bet realiai tai yra polimas. Taip. Ir buvo žadama, dar atsimenu, kažkur tai balandžio mėnesį Arestovičius mums žadėjo, kad jau birželio mėnesį jau tankai rydės, žinai, stepėmis. Dabar jau Liepos vidurys ir akivaizdu, kad kol kas tankai dar nerieda stepėmis. Tiesa, buvo tam tikrų bandymų, bet nieko ypatingo nebuvo, žinai. Aš turiu galvoj ten tą bandymą pulti Chersono fronte prie Davidov Brodo. Ja. Bet, žiūrėk, praeitas, tiesiog šią savaitę įvyko keletas labai tokių įdomių prieštaringų įvykių. Pirmiausia, prezidentas Zelenskis visiškai oficialiai pasakė, kad Chersono srities gyventojai turi evakuotis, nes šitoj bus artilerijos volas, pajudės Ukrainos kariuomenė į polimą ir žmonėm geriau bėgti. Praėjus, aš nežinau, keliom dienom, bet būtent keliom dienom viso labų praėjus, tas pas Arestovičius, kuris, kaip ten bebūtų, vis tiek yra nu, beveik oficialus kariaujančios Ukrainos atstovas spaudai, pasakė, kad, žinot, na, mes labai norėtume pulti, bet kažkaip galimybių nematome šiuo metu. Trūksta šarvo. Trūksta šarvo, trūksta to, trūksta, nu, vienu žodžiu, kol kas polimo nebus. Tai šiandien sakau, tai sako, kalba prezidentas ir kalba prezidento administracijos vadovo patarėjas, ta prasme, jau labai oficialus asmenys. Šalia to daugybė kitų mažiau oficialių asmenų, tačiau, na, tie, kurie stebi, kas vyksta, kas komentuoja, ten tie visi kariniai analitikai, aš turiu galvoj, Ukrainos karinius analitikus. Jie pastovai šneka apie tai, kaip mes pulsim Chersoną. Na, galiausiai, ir mes šnekėjom, žinai, kas būtų, jeigu būtų polimas Chersone. Ir ten buvo ir judesio, kad ir mažo. Judesio buvo ir... O tu žinai, Elgi, aš kažkaip tai vat sėdėjau vakar, eilinį kartą pasiklausęs tų visų, žinai, prognozių, žiūrėjau aš į žemėlapį, a man kilo mintis, kad galbūt visą tai, kas yra šnekama. Dūmų uždavė. Taip, kad tai yra strateginė dezinformacija. Maskirovka. Arba maskirovka, kaip rusai mėgsta sakyti. Nežinai, žiūrėk, dabar tu įsivaizduok, kad jeigu tu iš tiesų esi, kodėl jis nenori važinėti, tas žemėlapis? Sužinėjau, tik neskubėk taip jau. Jeigu tu iš tiesų esi, tarkim, rusų karinis planuotojas. Taip. Ir tau ukrainiečiai pastovėje sako, kad jie puls Chersone, kad jie puls Chersoną konkrečiai. Jeigu ten pastovėje vyksta ir apšaudimai, ten ta Černobaivka, supranti, periodiškai baudžia raketomis. Jau binoklėje mato priemiešius. Jo, tai ten iš tikrųjų apie 20 km yra. Ir tenai ir to prie Davidov Brid buvo įsiveržimas ir išlaikė placdarmą ukrainiečiai. Ir ten vat šiauriniai dalyje tai yra šiauriai Chersono, prie visokų Velykų Aleksandrov, kur panašiai buvo užimta viena kita vietovė. Na, tai juk tai yra visiškai normalu, kad tu pradėsi ruoštis to polimo atrėmimui. Taip. Labiau, kad iš tikrųjų, na skani vieta. Chersono sritis, tai yra būtent tas kairysis Dniepro krantas. Simbolinė vertė, milžinė. Ne vien todėl. Tai yra viso labo surištas su likusio Rusijos užgrobta dalim dviem tiltais. Tai yra prie Chersono esantis tiltas
Paskui, greta esantis geležinkelio tiltas ir Novaja Kachovka damba. O iš jų mes jau žinom tvirtai, kad bent jau Chersono tiltas užminuotas 100%, tai yra nufilmuota, nustatyta. Geležinkelio tiltas veikiausiai užminuotas, o štai Novaja Kachovka damba sprogdinti, na... Teoriškai įmanoma, praktiškai nelabai. Reikia Dambasterį siūsti. Ten, ko gero, Dambasteris nepaspaustų. Nepamiršk, kad Dambasterį suveikė taip labai gerai todėl, kad ten buvo didžiulis vandens spaudimas. O Dniepras dabar nusekęs ir ten spaudimo užtvanka praktiškai nėra. Labai, kad neįmaža ta užtvanka. Ir yra taip pat žinoma, nu bent jau skelbimo viešai, kad į Chersono sritį arba prie Chersono rusai permetė... Šią savaitę dvi batalionų taktinės grupės, tame tarpe vieną Eurodesanto, permetė tenai točkų padalinį. Neaišku, kiek ten nufilmuota buvo beros šešios užkraunamos Melitopolyje. Na, bet žodžiu, rusai, žodžiu, tenai prie Chersono yra pasirengę sutikti ukrainiečius. O to tarpu greta, kitame upės, Dniepro upės krante, šiek tiek toliau į šiaurės rytus yra fronto linija, kurioje jau daug, daug laiko nieko nevyksta. Tai yra tas tarpas tarp Zaporožės ir Donecko srities. Arba galbūt Mariupolio, sakykim, taip pat geriau žmonės įsivaizduotų. Va šitas tarpas. Zaporižė ir va, iki va, kažkur tai Vugledaro. Kur maždaug tenai praeina čia vat, šitam žemėlapį gaidą, nes mato fronto linijos, bet įsivaizduotinai nesunkiai. Čia jau daug, aš nežinau, bent porą mėnesių kaip minimum, gal net ir daugiau, iš esmės vyksta vietinės reikšmės pasistumdymai. Vieni truputėlį papuola, kiti truputėlį kontratakuoja, pasišaudo artileriją. O šiaip standartinis parašymas, kaip, yra, kaip mes dedam šitą tą žemėlapius fronto linijos iš Military Lando, ir paprastai prie šitos fronto atkarpos būna parašyta maždaug be pakeitimų. Ta prasme, ten niekas nejuda. Ir aš atsimenu, kai dar kai tik prasidėjo tas polimas prie Davydov Brido čia prieš pusantro mėnesio jau dabar tikriausiai, buvo įdėta Facebook'e ten tų... telefonų, mobilių telefonų geolokacijos.